Bus du variantai. Pagalvokite apie savo situaciją, susikoncentruokite. Pirmas variantas. Patarimas tau. Antras variantas. Patarimas tau. Susikoncentruokite ties savo situaciją. Pasirinkite variantą, kuriame norite išgirsti patarimą sau. Pirmas variantas. Pirmas variantas pataria ten, kur kažkas tai labai ilgai ir lėtai judėjo, negalėjo padaryti pasirinkimo, nėjo padaryti pasirinkimo. Ar tai jūs ilgai delsėte ir ėjote labai lėtai, ar tai žmogus ėjo labai lėtai į jūsų gyvenimą ir negalėjo padaryti pasirinkimą, jums sako, uždarykite tą situaciją, užsidarykite nuo jos. Tegul eina ten, kur nori, tegul daro tuos savo pasirinkimus, o jeigu jūs kažko taip ilgai negalite padaryti ar pasirinkti, tai reiškia, to ir nereikia. Uždarykite. Viskas. Uždarykite tą situaciją ir užsidarykite nuo jos. Patarimas antram variantui. Antras variantas. Jeigu jūs kažką planavote, ar planavote kelionę, ar planavote išjudėti su kažkokiais tai savo reikalais, ar planavote kažkokius tai darbus, ar žengti kažkokį tai žingsnį, kai būna jau viskas subrendę ir reikia jau išjudėti, ar tai kelionė, ar planai, sako jums, judėkite drąsiai, jūs patirsite pasitenkinimą, pasimėgavimą. Judėkite drąsiai, kinkykite, sakote, žirgus ir judėkite, ten jūsų laukia pasimėgavimas gyvenimu. Ir tai bus žinia, apie ką jūs ir norėjote išgirsti.